shoot. No, get my friend. Die. Why didn't you gonna throw your Molotov? Yeah, okay, I'll do that. You were the one sniper. I didn't set a time limit. Is it the time limit of the game? Mm. I didn't set one, I deactivated. You alive? No, I'm dead. Shit. But somehow, there's one who was deficit. Shoot, shoot, shoot! Go, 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 go! I'm dead again, hit me! Just... Yeah, I saw you. Yes. I'm coming. What should I press? Ah, I already got this one. Careful, girl. Roger. Įsijungiau į žaidimą, galvoju, reikia pagrindinti. Bet... tuoj varom tyrimą darytis. Ir bus tada aišku, ne, nu šiandien dar nebus aišku. Turbūt rytoj atsiūs atsakymą į e-mailą dėl COVID-o. Jau kaip būsiu kelyje link Lietuvos. Visi tyrimams važiuoja. Nu, reikia čia palaukti. Kažkas vyksta. Kristė. Ėmus. Jeigu bitte abscannen, dann macht sie Fragebogen, ha? Aha. Ihm bitte ausfüllen zum Fußgängerprojekt und als Handy draufhängen, dann bitte nicht verschließen drin bei Untersuchung dann Herz sein. Also, das, was er macht auf, nicht schließen. Ja, genau. Okay. Nachrücken bitte. Gut, zuerst scannen, gut. Nur scannen wir dabei. Da aus. Ja, erstmal da bleiben oder? Nur scannen wir. Genau, jetzt auch atadaryt. Tojaus, English. Nu va, tokį davė nuskenuoti. Ir paskui nuskenuojas telefoną. Automatiškai atsidaro toksai langelis. Tau webe. Užpildai. Next. Personal details. Pildom toliau. Nu viskas čia. Viską supildžiau, reikės parodyti šitą reikalą ir bus kaip ir ok, tada galės man daryti testą. Čia va laukia įlūtė tokia nemaža. Nes liks tu veiksmas. Nu ką, veiksmas vyksta, jau čia tikrina, tikrina, tu ir mūsų eilė bus. Matysim. Gut, dann noch die Nase. Oh! Ascherele, Ascherele! Ką, viskas? Turim palaukti, kol visus ką nuskanuos visas. Pasą pažiūrėjo. Tanke! Pasą pažiūrėjo pro langą. Ir Q kodą nuskenavo. Viskas. Ir duomenis bus per iki 2 dienų. Atsiūs į e-mailą. Nu ir bus aišku. Tai čia turbūt kažkur fūroje būsiu. Link Kauno. Home sweet home. Ir vėl. Ho, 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 korona! Korona is back! Sveiki, Hebrytė! O, Jėza! Tai, biški... Normaliai. Normaliai. O, o. Biški pabuvot, ne? Nu, kaip, 2 valandas. Tai normaliai, tu normaliai. Normaliai, normaliai. Kas gerai? Labas. Labas. Labai. Pavalgėm vakarienę, pašnekėjom, dabar jau su Sauliaus žmona atsisveikinom, nes rytoj jau jinai išlėks į darbo, mes ant pietų paliekam čionais namus ir varom į Niurnbergą, dar gal apsižiūrėsim Niurnberge, žiūrėsim pamatyti miestą, pasistengsim, dabar lyja, rytoj irgi gali lyti, matysim.
Jo, greitai. Svečiuose greitai eina laikas. Dabar tik įdomu dėl koronos, nes per tas dvi dienas turėtų čia padaryti. Jeigu neigiamas, viskas ok. Jeigu teigiamas, tada nu, aš turiu galimybę apsistoti bute Palangoje. Tai ten galėčiau prasikarantinuoti 10 dienų ar 14. Tada grįžti į Kauną pas tėvus, tai bus matyti. Nes nu, dabar, kai yra tokių dalykų, kai ten serga korona ir visiškai jokių komplikacijų, aš manau, ten daugiau šansų, kad tas tyrimas yra neteisingas. Nu, bet tokiu atveju aš manau, galėčiau pakartotinai darytis Kaune tyrimą. Tik manau, kiek girdėjau, tai ten 80 eurų, ar kiek kainuoja tas tyrimas Lietuvoje, nesu tikras, gal ir nemokamai. Čia Vokietijoje tai nemokamai, net matėsi, buvo mašinų austrų, žodžiu, kaiminėlį atvarė nemokamai pasidarytų tyrimų. Ir beveik visos mašinos tenais, ne tai, kad daugiausiai turėjo kažkokio, ne tai, kad turėjo kontakto, bet tokia labiau profilaktiškai pasidaryti. Todėl reikėjo laukti 2 valandas. Jo, jeigu viskas gerai, tai penktadienį varau apsikirpti. Jo, tai aš kirpausi prieš pat kelionę, tai buvo birželio 20 diena maždaug, ar 21. Nu ir va, dabar gausis daugiau negu po 4 mėnesių. Garbanas. Daiktai beveik visi supakuoti, dar turiu tokį antrą krepšį. Tai šitą sumėsiu dar smulkesnius, kad būtų kuo patogiau ir kuo greičiau viską į fūrą permesti. Ir saulės panelės, palapinė džiūsta garažė. Čionais išmetimui, kėdutė mano iš dalies jau nelabai atlaikė. Čia teko su zipais montuoti, sukti. Nu, viskas šitai kėdutė, bet turint omeny, kad jinai kainavo tik 12 eurų. Tai esu pilnai patenkintas. Daugiau viskas kaip ir atlaikė. Nu, vis tiek, grįšiu namo į Kauną, viską išsipakuosiu, viską išsidėliosiu. Pasakysiu, ką daug naudojau, ką mažai naudojau, ko visiškai nenaudojau. Geriau matysis, kad bus visi daiktai ant žemės išmėtyti. Na, čia koronos testukas. Ne testukas, bet informacija. Vokiška. Paskutinis vakaras pas Rimo šeimyną, Saulius tenais. Ir rytoj, negaliu sakyti, atsisveikinam su Vokietija, bet su Rimo ir Saulius šeimynom atsisveikinam. Tai ačiū, kad buvot ir susimatysime rytoj. Čiau.